Neretai norintiems pradėti bitininkauti kyla dvejonė – rinktis tradicinį dadan ar daugiaukščio tipo avilį. Apie bitininkavimą daugiaukščiuose aviliuose draugė su bičiuliu Arvidu Mockevičiumi parengėme ne vieną reportažą, tad šį kartą pakalbėkime apie mūsų bitininkų taip pat mėgiamus standartinius dadano tipo avilius – jų pliusus ir minusus. Bičiuliai, prieš pradedant bitininkauti, jums reikėtų nuspręsti, jūs kokiais aviliais norėsite bitininkauti. Ar tai yra dadano 16 rėmų, ar 22 rėmų aviliai, bet to reikėtų jau žinoti, ar jūs planuojate toliau bityną stipriai plėsti, ar tiesiog tai būti, nu, kad tai būtų jūsų mėgėjiška bitininkystė, vadinamas hobis. Tada, kai jūs žinosite, kokius avilys reikalingas, tada žinosite, ką pirkti, kad neprisipirkti skirtingo visokio dydžio inventorių. Meduvės ar ten remeliai tiks tik tai tam aviliui, o ne kitam. Ir visa kita. Nu, kad būtų tiesiog paprasta, maloni bitininkystė, o ne sunkus darbas. Šis avilys yra 16 rėmų. Standartinis, klasikinis avilys. Ištraukiamas dugnas. Beje, čia dugnas yra ištraukiamas pro galą. Avilys, aišku, privalo turėti šoninės rankinas nešimui patogiam. Vieni naudoja ant avilio plytas, kad stoga nepakeltų. Tačiau aš manau, kad gale turi būti įsuktas kabliukas. Kabliukas turi būti su užsifiksavimo galimybė, kad vėjas nenukeltų. Aišku, plyta yra gerai, todėl kad su plyta galima pasižymėti savo skirtingus ženklus, ar ten čia kažkokia reikia kažką dėmesio. Nu, kiekvienas bitininkas turi savo prisigalvojęs visokių. Tipiškai avilių gamintojai negamina avilių kojų arba nesiūlo pirkti, nes kiekvienas bitininkas stato tas savo avilius ar ant palečių, ar ant plėtelių, ar ant platformų. Avilys standartiškai turėtų būti pakrypęs šiek tiek į priekį, lokacija pietryčiai. Dėl ko pietryčiai? Dėl to, kad nei pietai, nei rytai visiškai taip netinka, todėl kad jeigu bus rytai bitės labai anksti kelsis į darbą ir vėlai nebedirbsiu, o pietryčiai, na, ta pasme, tai yra toks aukso viduriukas, bent jau mano supratimu, tai yra aukso viduriukas, nes bitės pirmiausiai nei per anksti eina dirbti, nei per vėlai nueina, na, mėgoti, ta pasme. Ir avilys, kai yra pakrypę šiek tiek į priekį, bitėms tai yra paprasčiau išsivalyti šiukšlės į pakalnę negu į kalną. Tada drėgmė visa per laką irgi gali išbėgti, na, tarkim, papuolęs vanduo ar kažkas, tai per laką išteka lengviau. Na, dugnas čia yra išvalymui labai patogu. Atsidarėjai, išvaliai, iškratėjai, viską galima išsišluoti, kiek čia pasiekiama yra. Ir tada, nežinau, taip pat kiek tokia plaušo plokštė tarnaus, bet na, turbūt ją pasikeisti irgi nėra sudėtinga. Dugną reikia valyti, ta prasme, pavasariais apžiūrimos bičių šeimos, tai yra žymiai paprastesnis darbas. Tai, iš principo esu pastebėjęs, kad stiprioms šeimoms dugnų valyti nereikia. Nu, tik tai kosmetiškai ten visus tos šiukšlės avilio. Kuom skiriasi daugiaukštis avilys nuo dadano avilio, tai tom, kad čia yra papildomo inventoriaus, tai yra diafragmos, ir yra šoninės pagalvės, viršutinės pagalvės. Aišku, patogiausiai yra naudoti tos pagalvės, kurios yra padarytos jau, nu, standartiškai, gamykliškai. Visos vienodos, kvadratinės, tinka. Nepatarčiau bitininkams naudoti, kaip esu matęs ne pas vieną bitininką, prikišę avilius, kojinių, ten, nežinau, apatinę trikotažą, ko tik neradęs, fafaikių, visokių šiltų drabužių. Tada aviliai kaupia drėgmę, bitės labai prastai žemoja, kai yra daug drėgmės. Nežinau, ar kvadratinė pagalvė yra tinkama ir gerai apspaudžia visą lizdą, nes iš tikrųjų pagalvė yra labai lengva ir... Na, matysime eigoje. Šoninės pagalvės. Tarp kitko, mano supratimu, šoninį pagalvę aš iš vis nenaudosiu. Todėl, kad tai per šonus bitės turi kvepuoti
ir ventiliacija turi būti užtikrintama. Svarbiausia, kad būtų apšiltintas gerai viršus, viskas. Ir tai viršus šiltinti reikia, ne visada, žinau, bitininkai kiti žemoja, dadano aviliais, net nenaudodami jokių pagalvių, deda plėvelį ir viskas. Paprasčiau, lengviau, aš iš viso šiltinu tik tai patį viršų lizdo, nekišu jokių šoninių pagalvių, mes svarbu, 20-30 laipsnių gali būti šalčio, užtenka viršutinę pagalvę, nes šiluma kyla į viršų, o šaltis į apačią. Svarbiausia, užtikrinti dadano avilį yra ventiliacija. O ventiliacija aviliuose dadano konstrukcija yra per stogą, per laką papuola oras. Jeigu jūs viską šonuose užkišit, tai ventiliacija palieka tik per priekį, o jeigu žiemą dar ir apsnigs sniegas, tai gali ir turėti žuvusių šeimų, nes joms kvėpuoti ten nebus iš ko. Ir aišku, jis paskęsino savo drėgmės, nes drėgmės bitės išgarina labai labai daug. Matai, va čia neapšiltintas stogas yra, neturi nieko. Ir tada kondensuojasi labai žiemą čia drėgmė. Ir laša, tada pagalvės būna šlapios ir visa kita. Tai čia yra avilio minusas to gamintoje. Nes jis neįdėjęs yra polistirolo gabalą. Iš avilio garuoja drėgmė, kondensuojasi čianais. Ir tada būna šlapios pagalvės, pripelyjas stogas. Nežinau, ar per tas ventiliacijas užtenka tos ventiliacijos, bet aš manau, kad avilio stogas turėtų būti šiltintas. Bičiuliai, čia yra diafragma iš OSB plokštės. Ar tai yra gerai bitėms ar ne, negaliu pasakyti. Aš manau, kad tai nėra labai gerai, nes bitės turi tiesioginį kontaktą su klyjais. Gal geriau tiktų iš lentelių padaryta. Aš suprantu, kad stogas, padarytas stogo vidinė dalis iš OSB, jokių problemų dėl to nėra. Todėl, kad bitės tiesioginio kontakto šiandien neturi. Tai OSB plokštė nėra pats geriausias sprendimas diafragmai panaudoti. Žiedadulkių rinkimas tokiam aviliui būna tik per priekį. Žiedadulkių rinktuvas turi būti pakabinamas ant lakos. Minusai tokio rinktuvo pakabinamo yra tai, kad arba jūs turite prisikonstruoti didesnį stogelį, na, kad šoninis lietus tiesiog neužkluptų jūsų netikėtai. Taip dedasi rinktuvas žiedadulkių. Gamintojai pardavinėja avilius, dažniausiai šitos vietos net nedažo. Ta pagaliuka visa, kuris, va, tarkim, naudojant žiedadulkių rinktuvą, jį irgi nusidažiau pats, nes aš žinau, ką reiškia, kai yra nedažyta, praeis 3-4 metai, viskas bus supuvę. Na, kontakto dėl dažų, čia kiti sako, kad nu, bitės vis tiek vaikšto, čia va, tau kontaktuoja, čia kažkokia chemija, visa kita. Tai žinau, kad bitės kontaktuoja ir čia eidamos, ir ant avilio vaikščiodamos, ir jūs iš principo nežinot, ant ko jos vaikšto. Tad inventorius iš principo turi tarnauti jums ilgai, kontakto jūs bitės nesuvaldysite, tai aš manau, kad tiesiog nereikia kreipdėmės į tą. Tiesiog jūs darykit taip, kad jums kuo mažiau reikėtų investuoti paskutinius 10 metų. Nupirko avilio ir pamirškit viskas. O rinktuvas kabinasi lygiai taip pat paprastai, pasikabina ir viskas. Šitą reikia, renkant žiedadulkes, reikia išimti, nes bitėms tai yra didesnė erdvė, eiti ir aplamai toks, turbūt jis nelabai reikalingas, yra per visą vasarą. Žiedadulkių rinktuvas, jis yra pakabinamas ant avilio, matot, yra stogelis, išsitraukė tokia dėžutė žiedadulkėms. Renku, nerenku funkcija darosi čia. Čia yra tranam išeiti. Toks padarytas, arba motinėliai išspiesti, jeigu norėtų išskristi. Ir aišku, matot, stogelis yra ganėtinai mažas. Ir jeigu ir bus šoninis lietus arba stiprus lietus, labai nesunkiai vanduo pateks į vidų ir žiedadulkės jums sugadins. Na, reikėtų gal prasididinti stogelį arba papildomai ant avilio prisikabinti tiem, kurie iš tikrųjų specializuojasi ant žiedadulkių rinkimo. Niekada pirkdamas avilį jūs negausite kartu komplekte grotelių, kurios yra
kurios atskiria motinėlę, kad motinėlė nepatektų į viršų ir jūsų medaus remelius nepridėtų kiaušinėlių. Būna grotelių įvairių tipų, jos būna pačias pigiausias, tai yra tokias beveik kaip plevelė po kelis eurus išpjausti tos tokių daug akučių būna, bitės aišku pro jas pralenda, bet jos nėra geros, todėl kad kampai yra aštrus, bitės greičiau dėvisi ir nepatariu to naudoti, nebent visiškai nėra už ką nusipirkti grotelių. Tada kitos yra plasmasinės, panašios kaip ir metalinės, bet yra iš plastiko, irgi apvalūs kraštai, bet jos tiesiog turi daugiau perskyrimų čianais ir taip pat bitės turi mažiau erdvės ir mažiau galimybių lengviau perlisti į meduvinius korpusėlius. O aš turiu nusipirkęs pačias mano supratimu geriausias grotelės, tai yra metalinės grotelės. Jos yra užabalintos visos, neturi jokių aštrių briaunų, pro jas srautas bičių tikrai būna ganėtinai geras, jos gerai įsideda, na, truputį palenkus jos įsitiesins ir tikrai nebus bėdų su jom. Čia yra didžioji meduvė, ją telpa 15 remelių, nu, aišku, priklauso jūsų remelių su petukais, be petukų. Kuom yra gerai dadano tipo avilys, kad dadano tipo avilys turi mažas meduvės, bitininkai vadina pagaudyti rūšinį medų. Tai yra pavasarinis, pavyzdžiui, medus, kai būna, kai žydi blindės, pienės ar kiti ten tie augalai, tai bitės gali tavo pranešti nedaug, bet to tokio gero rūšinio pirmo medaus. Tokią meduvę didžiąją yra ganėtinai sunku išlupti, na, reikalingos išfrezuotos rankenėlės, nu, kad būtų kur pirštomis įkabinti, bet kai avilys patarnaus 2-3 metus ir bus gerai papikiuota, bus sunku ir išlupti be kalto pagalbos arba neišsirinkus šiek tiek remelių iš magazino, kad nepamažinti šiek tiek svorio. Sakau iš praktikos. Bičiuliai, čia yra, matot, čia yra skirtingų gamintojų mažos meduvės. Į kiekvieną jie telpa po 7 remelius, vėl priklauso, kokie jūs remeliai su petukus ar be, bet remelių niekada nereikėtų į meduvės grūste prigrūsti. Turi turėti laisvumą praktiškai, nu, mažiausiai pusėje remelio, todėl kad bitės, kai pasiūva, išpučia per medunešį korius, jos paskui labai sunku ir ištraukti, o dar papikiuoja čianais petukus. Ir, na, pirmais metais gal nebus problemų, bet antrais, trečiais bus reikalų išlupinėti. Tai nereikia ten persistengti ir pridėti kuo daugiau. Geriau yra, kad būtų laisvumas. Pavyzdžiui, aš jau matau šituose meduvėse, kad čia remeliai dedasi praktiškai lygiai, ne? Pasideda, o čia dedasi į vidų įkrenta. Viskas su tom turbūt yra gerai. Svarbiausia, kad meduvė tiek ta, tiek kita tilptų man arba ta A, arba į kitą avilį, kurį turiu. Abu yra aviliai panašus, abu yra dadaniniai, bet koks geresnis spręskit jūs. Dadano avilys nuo daugiaukščio skiriasi tuom, kad daugiaukščiam avilyje bitininkaujam tokiais remeliais, tai yra pusiniai, o dadanas turi savo lizdinius rėmus, o medui yra naudojami tokie pusiniai, kurie tinka daugiaukščiams. Tai va, tie važiuoja į avilį, į lizdą, tada dedasi grotelės ir su tokie remeliai su meduvėmis. Bičiuliai, čia yra kito gamintojo avilys. Tas pats dadanas, 16 remelių, tačiau jis turi, atrodo, kaip ir toks pat standartas, bet tai yra skirtingas avilys. Pirmiausiai, kad jis turi priekyje dvi lakas. Turi vieną apatinę, tai yra ta, kuri visą laiką būna atidaryta, ir viršutinė, tai yra per medunešius naudojama laka. Na, tai yra bitėms palengvinti atstumą iki medaus sandėlio, vadinamo, kurios jos parskrenda. Tad paskui tas taip pat nusijama,
tai yra žieminis variantas, kad neapkristų sniegu, tai yra toks užsidarimas, galima tai padaryti, ne, ir tada bitės nevilioja šviesa saulės, jos nelenda laukan, paukščiai nelesa bičių ir neskraido aplink lakas, tada šitas daiktas nusijama lygiai taip pat. Ir čia galima pakabinti žiedadulkių rinktuvą. Šitas avilys skirtingas tuom, kad čia laka atsidaro iš priekio dugnas. Tas avilys taip pat skiriasi tuom, kad jis turi tokį diržą, na, kad neprisilaužtų į kitą pusę. Antra, tai yra tokia atrama, esant vėjuotam orui. Nes mėlynas avilys turi tik grandinę. Ir jau per vėjuotą dieną, pasilenkus ir dirbant su bitėmis, galima gauti per galvą iš dangčio. Tai reikia pagalvoti, kaip tą dalyką pasidaryti, kad na, per galvą negautumėt. Šis avilys turi lentelę storį, na, man atrodo, jis yra šiek tiek atrodo rimtesnis, bet tai vėl, bičiuliai, spręskit jūs patys. Ir yra kobiniukas, kuris uždaro avilį ir jis yra toks riestas. Tai dažniausiai kobiniukai būna lygus, o tas yra, jis fiksuoja ir tvirtai užsidaro, kad irgi klibindamas vėjas, nu, nepakeltų stogo. Tiek tam, tiek anam aviliui dedasi du aukštai meduvių. Yra ir pusinės meduvės, arba vieną didelę galima dėti meduvę. Ventiliacinės angos lygiai taip pat padarytos. Na, tipiškai sakoma, kad ventiliacinių angų diametras negali būti didesnis negu lakos. Geriau ventiliacijos daugiau negu jos, kad nebus. Ir ten pradės pelyti ir visa kita. Be to, matote, visą žiemą šeima čia gyveno šitam avilyje. Stogas čia yra šiltintas. Va, matosi polistirolo dieta. Yra polistirolas yra įvilktas, kad jo skruzdėlės negriauštų, neprieitų prie jo. Ir stogas yra nesupėlėjęs. Yra, sakyčiau, labai kokybiškai padarytas šitas avilys. Metus atitarnavęs avilys, prabuvęs visą žiemą, neturi jokio pelėsio, jokio papuvimo vietų, sakyčiau, tikrai neblogai. Vienintelė, kas šitam aviliui yra, tai kad čia gyvena skruzdėlės. Tai va, matosi kraštuose, kaip skruzdėlės ištempinėja apšiltinimo medžiagas visas, va, visur va, matosi, kaip pridrožta yra. Tai vienintelį vaistą tai yra turbūt pabarstukai, tai skruzdėlių. Tik reikia žiūrėti, kad nu, nepriberti avilį. Nepatariu bitininkams ieškotis gamintojų, kurie neturi savo griežtų standartų. Gamintojas vienais metais gamina avilius vienokius, kitais metais jau jis kažką pakeitęs yra. Žiūrėk, jau tavo visas meduvės ten jau nebetiks ant to avilio, turėsi jau tada susižymėti, kad ta meduvė yra kitam. Tuom dadanai yra, tarkim, mano supratimu, nelabai patrauklus, nes avilys pats sveria tikrai nemažai kilogramų, o dar plius bitės, jeigu medus ar pervežinėti, jeigu reikia, tai tikrai daug svorio ir reikia tikrai fizinės jėgos. Koks privalumas tokiuose aviliuose, kad galima laikyti dvi šeimas, bet tada reikėtų užtikrinti, kad yra skirtingų pusių lakos, nu, vieną į vieną pusę, kitą į kitą pusę, kad bitės nesusitiktų. Bent esu pastebėjęs, kad tokiuose aviliuose bitininkai nesiskundžia per didelę medaus drėgmę, kuri būda būdinga metų pabaigoje, kai mes sukam jų paskutinį medų. Minusas dar tokio avilio yra, kad spietimo kontrolė, na, jinai iš tikrųjų yra komplikuota, nes reikia nusitraukti visas meduvės, nusikelti laukan, persižiūrėti lizdą, koriai būna, ypač šoniniai koriai, kurie būna jau prinešti medaus, jie būna labai sunkus ir tada reikalingos yra specialios replės, nu, kad nedirbti su pirštais, neįsimeduoti rankų. Aišku, jeigu jūsų motinėlės yra naujos, jos spėsti neturėtų, todėl mano patarimas būtų turėti standartinius avilius, kad visi būtų vienodi. Tada darbas bus tokiais aviliais paprastesnis.
Toliau tokiam aviliui seka paruošimas žiemai. Tai yra taip, kaip mes išplėtėm avilį, taip mes turim pradėti siaurinti lizdus. Iš pradžių tai bitininkas turi nusiimti visą medų, tada išsitraukti šoninius korius ir palikti atitinkamai tarp 6-7 rėmelių, palikti žiemai bitėms, pamaitinti cukrum, pagydyti bites nuo erkių. Toks yra darbas paruošimui žiemai. Bičiuliai, kaina avilio priklauso nuo to, kokį jūs įsiperkate. Ar perkate su pagalvėmis, su rėmeliais, be rėmelių, vėlinti, nevėlinti, su vaškuolėmis. Toliau jums reikalingas diafragmas, pagalvės, grotelės. Tai viskas nuo to remiasi, kiek jūs mokėsite už kiekvieną avilį. Bet to kiekvienas gamintojas turi savo kainodarą ir visokių niuansų yra su dadanais. Bet užtat malonumas garantuotas, nes į tokį avilį lindus ir kvapas yra, ir bitės vaikšto, ir čia visko yra. Su tokiu aviliu tikrai patariu bitininkams mokintis dirbti. Žinoma, bet kurie aviliai gali būti pritaikomi bitininkų ir bičių poreikiams. Galima keisti modulius ir dizainą. Įžvalgų ir patarimų apie dadanus išgirdote. Dabar laikas apsispręsti jums. Linkime geriausių sprendimų ir malonaus bitininkavimo. Prenumeruokite Agroakademija kanalą ir toliau stebėkite mūsų naujienas portale ir socialiniuose tinkluose.